Sveiki gyvi, su jumis šį gražų antradienio rytą sveikinasi laida Laikraščio apžvalga. Ir kaip visada, prieš pradedant spaudos naujienas, pasižiūrėkime, kas dar Liepos 19-ąją įvyko Lietuvoje ir pasaulyje. 1903 metais vyko pirmosios dviračių lenktynės Tour de France. Jas laimėjo Morisas Žarino, Kamin Kretys iš Lenso. 1952-aisiais prasidėjo Helsinkio olimpinės žaidynės, iš kurių trys Lietuvos sportininkai – krepšininkai Kazys Petkevičius, Justinas Lagunavičius ir Stepas Butautas – grįžo su olimpiniais sidabro medaliais. Tai buvo pirmieji Lietuvos sportininkų iškovoti olimpiniai medaliai. 1990 metais visiems žinomų šokoladukų Snickers gimimo data. Prieš tai jie vadinosi Marathon ir vos prieš 21 metus tapo vienu geriausiai žinomų prekių ženklų. Na dabar pereikime prie spaudos. Vilniaus diena skelbia, Lietuva reikalauja bausmės. Mūsų valstybė siekia, kad Austrija būtų pasmerkta už jų pareigūnų sprendimą paleisti sausio 13-osios bylos įtariamai Golovatovą. Vakar prie Austrijos ambasados piketavo vilniečiai, politikai ir visi nebeingi. Ekonomikos skiltyje. Šalyje vis dar esant dideliam nedarbui, darbdaviai skundžiasi negalintys rasti aukštos kvalifikacijos darbininkų. Visgi stebėtis nereikia. Atlyginimas siūlomas minimalus, tad dauguma tautiečių nusprendžia nugaras lenkti užsienyje. Kaip išeiti iš šio užburto rato, šiandien aiškinasi Vilniaus diena. Dienraštis Lietuvos rytas pasakojo, kad advokato ir Vilniaus tarybos nario Sergejaus Novikovo nužudimą tiriantis pareigūnai sulaikė antrąjį įtariamąjį. Už groto atsidūrė Vilniaus laidojimo rūmų direktorius ir Lietuvos ritualinių paslaugų asociacijos vadovas Vitalijus Gasperovičius. Plačiau apie tyrimą straipsnyje, raktas laidotuvių verslo labirintuose. Respublika pinigų skiltyje praneša, kad vien praėjusią savaitę šalyje per avariją žuvo 10 žmonių. Tiek žuvusių per tokį trumpą laiką nebuvo net grėsmingiausiais eismo saugumo požiūrių metais. Abejojama, ar saugaus eismo programoms skiriami milijonai išleidžiami efektyviai. Plačiau straipsnyje valstybės milijonai žūčių nebeužkardo. Sportas. Lietus nuplovė pirmąjį krepšininkų prakaitą. Akilai prižiūrimi trenerių, gydytojų ir masažuotojų, kandidatai Lietuvos rinktinę praėjo pasirengimą Europos krepšinio čempionatui. Taip pat 19-metis Lietuvos tenisininkas Laurynas Grigelis už Atlanto iškovojo įspūdingą pergalę ir pakilo į 240 pasaulio tenisininkų reitingo lentelės poziciją. Plačiau apie pergalę – sportą. Skiltie gyvenimas plačiau apie lietuvių keliautoją ir fotografą Paulių Normantą ir 12 jo knygą – Butanas, drakono ir maldų karalystė. 63 metų Gedimino didžiojo ordino kavalierius kelerius metus fiksavo Butano gyvenimą. Tiek ir daugiau Respublikoje. Tokia šio ryto laikraščio apžvalga. Šiandien vardo dienos progą sveikiname. Aurėja, Galiganta, Mantingailė, Vincenta, Auksė ir Vinca. Su jumis buvo Ruta, gražios ir produktyviosiams dienos. Viso.